kurdamas naują daiktą, aš niekada neatsisakau kokių nors senų kažkokių tai gal jungimo būdų panaudoju. Visą laiką, jeigu kurdamas naują interjerą, apstatydamas savo kambarį, aš visą laiką pasikviečiu į kokį nors seną kokį nors baldą. Jis man kitaip žiūrisi, tada aš turiu būtinai būt, aš negaliu būti naujam interjere, kur ten nauji baldai, aš blogai jaučiuosi. Tai lygiai taip pat ir darbuose. Bet kokį darbą imdamas, šiuolaikinį, kurdamas kokį nors užsakymą darydamas, tai arba kokią seną techniką panaudoja, arba ten, kur papuoši kniedėm, kur jų gali ir nebūt, bet jeigu tu matai, kad tai tau gražu, jos tinka, tu esi ten ir panaudoji. Įvedi kažkokį kitą metalą, senovinį. Tai vat sakau, tas toks visai nueit naujų kelių, man neįdomu, kaip ir interjerą apstatyti naujais baldais. Darant, kuriant kryžių kokį nors ar bet ką, tai aš niekada nesukuriu jam kokiu nors šitą, kaip jis atrodys, kaip jis darys. Aš tiesiog pasimu rėmus, man reikalingas aukštis, plotis toksai, gerai gali, reiškia, komponuotis į apskritimą. Ir viskas. Ir aš nežinau, kas, ir aš iš tikrųjų nežinau, mintyse yra viena, o darant, nes kalvystė yra toks, nu, negrįžtamas procesas. Iš tikrųjų, su kiekvienu prisilietimu plaktuko ilgėja tavo ta pasirinkta detalė keičia formą, tai ilgesnė pasidaro, tai platesnė. Ir tu turi visą laiką tą procesą turi gaudyti iš karto mintyse, turi jį perdirbti, kaip čia dabar bus. Nes ant popieriaus, kaip paišai, viskas tvarkoja ten. Ir linksta ten, kur reikia. Va, ir pasibaigia taip, kaip turi pasibaigti. Medžiagoje taip nebūna tikrai. Ir tokia, jeigu kaip muzikoje, kaip pavertusi muzika, tai toks, čia toks kaip ir džiazas gaunasi. Net nežinai, ar tu iš natų groji, ar ne iš natų, bet tai turi skambėti ir tu gaudai visą šitą gaudai ir, žodžiu, ta, pagalvoti, ką darai ir kaip darai, tikrai nėra laiko. Kai jau padarai, kai apsiramini, o dar geriausiai iš šono žmonėm, tai dar geriau matosi, nes tikrai tiek nepasakysi pats apie tą savo kūrinį, kiek pamato kiti, tai aš niekada ir kaip paklausė, ką tas kryžius, kaip jį reikia matyti, tai aš laik sakau, aš jums rodau viską, ką jūs galit pamatyti. O jūs patys turit pamatyti, jūs pamatot daugiau, negu aš jums parodau. Jeigu tą kryžių padėt ant kur nors numest ant samanų, pamiškėj, ir pažvelgti ne į jį, o kas aplinkui, ir pasimta visumą kaip kryžių, tai tada ir bus, ir spangolė atsiranda tenais, ir lapas, ir jeigu ilgiau paliksi žaltys, jis ir angys, ir ten, žodžiu, žiūrint, kaip tu matai, tu jį. Mums tą kryžių įdavė, mes buvom pagonis, ir mums krikščionybė įdavė į rankas ir sakė, neškit prieš save ir matykit viską per jį, tai aš taip ir suprantu, kad mes dabar būtinai per jį turim ir matyti, tai vat, jeigu mes į saulę pasižiūrėsim per kryžių, mes matysim kryžių saulutį, taip ir bus. Ta pagonybė toli, aš taip suprantu, kokie mes buvome, mes jūs pamiršti negalėjo mums, kaip žmogus kalba, kaip nors kita kalba ir visi supranta, kad jis kalba su akcentu. Visi sako, jūs tu turbūt, reiškia, koks nors lietuvis esi kalbėdamas rusiškai, supranta, tai čia tas kryžių saulutė, man irgi ta pagonybė, krikščionybė, man jos labai netoli yra ir aš taip paprastai tiesiog suprantu šitą dalyką. Skirtingi žmonės tą patį daiktą pamato skirtingai, iš tikrųjų, ir skirtingų profesijų, nes mūsų šeimoje yra teatralų aktorių, tai man labai vis laik įdomu, kaip jie pamato šitą daiktą, nes jų fantazija irgi yra kitokia, labai irgi mes matot, amatininkai, kalviai, mes turim koduoti tuos visus ženklus, mes
ne teptuku piešiam. Mes negalim taip nupaišyti kaip teptuku. Mums reikia stilizuoti, mums reikia užkoduoti. Nes ir tą kodą, kaip tu pateiki kodą žmonėm, ar jie perskaitys ar ne, tai tie teatralai irgi jie turi mažą sceną, ten vienas daiktas kėdė gali būti jiems ir stalas, ir karstas, ir kas tik nori. Jie žaidžia tokiais dalykais, mes panašiai darom. Tai tie, jie pamato daug, iš tikrųjų, taip sakau, pamato to, ką galbūt netgi nepamatei tu. Žmogus pagal mane jau gimsta tokiu menininku, tik tai ne visi jie toliau puoselėja šitą, gal kitiems ko nors trūksta, gal kitaip mato, nors irgi čia negalima jų sakyti, kad vienas daugiau mato, kitas mažiau mato. Mes nežinom iš vis, kas yra, nu kitaip tariant, vertinti šito dalyko aš įsivaizduoju, kad negalima, nes tai nėra ką vertinti, nes to, ko tu nesimokėjai, jeigu tu neišmokėjai žmogaus, tu negali iš jo reikalauti vertinti, kad jis darytų taip ar kitaip. Tai tas toks supratimas, vertinimas, tai yra labai, nu, kažkokie tai tokie ne šių dienų dalykai, nes jeigu nėra institutų, nėra universitetų, kur galima išmokti tautodailės, tie du žodžiai yra tautos dailininkas, tai jis net, tai jeigu tu jų nemoki, kaip tu gali vertinti? Tai tiesiog žmogus kuria tas, kas, kaip, jeigu nori jis protingą žmogų išdrožti, vadinasi, jis daro didelę galvą jam. Jeigu žmogus gražiai kalbėjo, vadinasi, gal lūpos bus didesnės, jeigu ten koks nors matė didelės akis. Gerai, tai, nu, va, tokie dalykai. O kažkaip mus bando sukišti į kažkokius senus rėmus. Kažkokia tradicija atsiranda, kokia ta tradicija, neaišku, iš kur jinai, jeigu žmonės pabandytų atsisakyti kažkokių tai instrumentų, tai ir būtų, vat, tas maišymas su paveldu labai dažnai, tautodailė ir paveldas, nu paveldas taip, prie žvakės, jeigu mane šiais laikais aš nueičiau į kalvę ir aš negalėčiau įsijungti lempos, man pasakytų žibalinę lempą, atimtų dalį instrumentų, su kuriais aš darau, tai ir gautųsi taip, kitaip ir nesigautų. Aišku, būtų kirsta, kažkur nepamatyta, kirsta pro šalį, kažkur lenkta, ne ten. Išgręžti skylutę lengva, bet pabandykit pramušti skylę. Toj vietoj ir ne kitoj. Prie žibalinės lempos arba dar kažkaip prie -6, prie -13. Kokioj nors kalviai, kur stūgauja šitie vėjai. Žodžiu, taip ir bus. O šiais laikais yra staklių, yra visokių lazerių, mūsų supa visokie kompiuteriai, darakščios programos. Taip, jeigu žmogus kūrybingas, jis ir pasinaudoja šitais dalykais. Bet jeigu tu jau pradedi naudoti šitais dalykais, vadinasi, tu jau nebe tautodailininkas. Ir jie niekaip negali paaiškinti, kaip reikia, nes patys nežino. Tas tokia, atrodo, ta tautodailė sustoja 200 metų atgal, vat, tą, ką jie mato, kad vat, jeigu taip kaip tada, tai tada jau yra tautodailė, bet jeigu taip kaip dabar, tai ne. Labai įdomiai, kažkaip tai žiūrius, viskas eina, visas gyvenimas eina į priekį, nuėjo kur toliausia, o vis tiek nori, kad tu atjotum arkliu ar atvažiuotum vežimu su klumpėm ir... Žodžiu, tik tai taip supranta, tai kažkaip labai įdomu. Iš vis net suprasti to nereikia, reikia leisti augti tam medžiui taip, kaip jis yra. Jo negalima laikyti pririšus kažkur, kad jis būtų toks kaip tada. O tada, reiškia, taip, jis turi vystyti aplinką ir tai dar ir sakau, jeigu mano seneliui būtų tais laikais kas nors pakišęs suvirinimo aparatą, tai jis tikrai būtų virinęs. Tikrai būtų suvirė, tikrai būtų jo pasinaudoję. Leist žmogui kurti be jokių rėmų, nesakant, kad tai yra, kas tas yra. Nes žmogus iš gamtos, jis neturi rėmų. Tik tai
vieniems patinka arba kitiems nepatinka. Tai, tai ir nežinau, kaip čia su to susitvarkyti reiktų dabar, kai tiek jau yra apleista, kai, kai tiek sako, pasižiūrėkit, yra knygų, o kam jie žiūrėti tas knygą? Pasižiūrėti, ką kopijot reikia tada, daryti taip, kaip kažkada. Nes, nu, mes labai toli nuo tų laikų nuėjo į priekį ir, ir, ir kiekvieną dieną taip viskas keičiasi, kiekvieną dieną atsiranda vis kitokios galimybės kurti.